pats gyvenime jauti meno diktatūrą? Tau. Man? Ką aš žinau, kaip čia. Taip. Tapybos. Aš žiauriai kažkaip prisirišęs prie jos. Visada žinojai, kad būsi tapytojas? Aišku, ne. Ko norėjai būti? Arba Norėjau, galvojai, kad būsi? kosmonautu tikriausiai. Lakūnu žiauriai norėjau būti. Žiauriai lakūnu norėjau. Ir ilgai norėjau būti lakūnu. Klijavau šitus lėktuvėlius. Kodėl jų bent jau kaip motyvų nėra tavo tapybai? Buvo, ne tapyboje, o piešiniuose. Kariaudavo pas mane tokie panoraminiai karo, ten kai nepriklausomybės, ten to atgavimo laikų piešiniai. Kariaudavo lietuviai su, bet lietuvių tankai važiuodavo jo, prieš kažką, gal rusus ir vokiečius, man atrodo. Prieš abu iškart? Jo. Didinga. Ten, bet panoraminiai, daug tankų, lėktuvų, ten Gedimino pilis, ten. Tai buvai susivokęs vaikas? Aišku, netikriausiai. O po to, ką žinau, tai mama nuvedė į šitą, į dailės mokyklą Martinaičio. Buvo žaidimai, o po to jau kokioje 10 klasėje pasidarė įdomu. Kas buvo tavo mokytojai? Frank teacher. Tai, aišku, Gasiūnas. Aš pas jį kaip ir tiesiogiai niekad nesimokiau, bet tai jis toksai visą laiką būdavo šalia. Be abejo, ir Jonas Vaitiekūnas 3-4 kurse. Jo. Jis, pradėjo mus provokuoti mąstyti. Šiaip. Nes mes tokie biški durneliai buvo. Nelabai kom domėjai. Ta prasme, paieškom iš tikrųjų. Tapydavom tos naturmortus į pastatymus ir viskas. Aišku, nemeišio pamokos, viskas ten tvarkoja, bet tai gal ten jos nebuvo tokios kaip pirmo kurso praktikoje Gasiūno. Ten, kai esi durnelis dar toksai, kur nesugebė atsirinkti, kokį peizažą tapyti. Turi tau parodyti, nes tu neteisingai vis tiek pasirinkai, nelabai supranti. Ir jis iš esmės, aš ten vieną peizažą tapiau vos ne visą praktiką, vos ne visą mėnesį. Vakarą, vos ne kiekvieną vakarą. Tas mano vaizdas atsirasdavo. Jis vos ne visą laiką stovėdavo už nugaros ir pasakodavo, kaip geriau jį padaryti. Ir tai neįkainojamos pamokos buvo. Mes aiškindavomės apie Vizgirdos tapymus, Van Gogą ir kaip pasidaro viskas. Bet būtent, reiškia, to pirmiausia amato prasme išmokti, ten, kad ir medį, reiškia, medį, kad atsirastų oro perspektyva, priekiniai žolėje atsirastų, reiškia, tūriai ir oras, Po to išvažiavau 3 kursą į tą Ispaniją, kur sėdėjau iš esmės beveik didžiąją laiko dalį bibliotekoje. Nes ten buvo nereali biblioteka. Visi naujausi žurnalai, kiekvieną mėnesį. Ir tu tada susipažįsti, kas darosi meno pasaulyje. Apskritai, kokia yra svarbi meno istorija tam, apskritai jinai kokia svarbi kūrybai kiekvieno menininko. Ar jinai svarbi ar nesvarbi.
ar įtakoja siužetus ar ne, ten, nu, ko tu ir pradėjai galvot, nu, o ką tu darysi? Va to Ispanijoje aš atradau Timansą. Atradau Dokupil, toks, kur degina su žvakė. Nu, šiaip tai vat, Timansas, Asnalis, tie vat mano Ispanijos atradimai, kurie kažkaip... Eik tu savo čiagi. Vat kai baiginėjau magistrą, pagalvojau, kad priėjau kažkokią tai ribą ir tampu labai toks, nu, jeigu šnekant apie tuos ankstesnius darbus, kad patapau toks labai dekoratyvus. Tai bandžiau vėl grįžti prie vadinamos natūros, vienokios ar kitokios. Ir visą laiką man buvo svarbi iš plokštumos daryti šitą. Iš plokštumos daryti erdvę ir joje pasakoti kažkokį siužetą. Ir nu, tai pradėjau daryti peizažus. Kas man yra peizažas, tai yra erdvė su horizonto linija. Tai, reiškia, ta horizonto linija gali būti, kad ir koks grindų, reiškia, grindų ir sienos šitas susijungimas. Vladimiro Nabokovo yra tokia ištrauka, nu, iš knygos Tikras Sebastianaito gyvenimas. Tarsi tapytojas pasakytų, žiūrėkit, aš jums dabar parodysiu ne peizažo nutapymą, o skirtingų tam tikro peizažo nutapymo būdų tapybą ir neabejoju, jog jų darnus lydinys atskleis tą peizažą, kurį noriu, kad jūs pamatytumėt. Ta prasme, tikrai nesviestas sviestotas. Tikrai ne. Taip galbūt ir atrodo, bet... Tai tu ir sukūrei tuos darbus apie peizažus, remdamas... Apie... Nu, ne, ten ne tik tai... Ne, ten ne tai, kad apie peizažus, bet ten labiau apie erdvę ir jos kūrimą. O tą erdvę tiesiog reikėjo įvardinti. O ten tie pasakojimai, jie... Nu, iš esmės, tie patys, tik tais kitokioj erdvėj, kitokioj formoj. Nu, biški, nežinau, nu, reikia ten pavyzdžius imti atskirai galbūt. Bet tai šiaip viskas yra apie tą patį, apie tapybos tapymą. Apie tapybos elementus, apie tapybą šiandien, apie kūrėją, tapytoją turiu omeny labiau. Apie nacionalumą. Nu, apie tapybos istoriją, dailės istoriją. Nu, vienu žodžiu, nežinau, man vat, ką aš apie savo, pavyzdžiui, kaip aš bandau rodyti tą savo nacionalumą, tai labiau tai yra atėję iš kada mokiausi tapybos katedroje, ne, tas visas mokymas, kad, tipo, lietuvių tapyba, reiškia, tradicija yra nuo ten tų arsininkų, ane, ir prancūzai, ane, jie pasiėmė iš prancūzų ten tą mokymą, atsivežė čia, nu, po to ten, aišku, tie naujieji laukiniai,
Čia 90-ų, kada ten pradėjo ten jais. Tai man buvo. Iškia, Matysas koks nors, ne, tada Vazelicas. Ten. Ir tada plus kažkokios istorijos elementai, nu, tikrosios istorijos ten. Kas Lietuva ten SSSR, čia diktatoriai buvo, ten totalitarizmas, ten, nu va tokie dalykai kažkaip, jo. Plius kolorito kažkokie galbūt stereotipai pasiemi ten, violetą ir žalę, kažkokį sidabrą, šviną. Kas dar? Naturalizmą iš kažkokį, reiškia, socrealistinį tokį bruožą. Socrealizmo bruožą tokį, nu, kurie tokie naturalistai. Tas toksai kampuotas biški tapimas. O kas buvo tavo kiti kursiokai? Domas Noreika. Tai aš gal minėjau Agnę Bagdžiūnaitę, Kristina Šepetytė. Ne kursiokės? Jos metais jaunesnės. Tai va su tom susišnekėjom. Tai čia mūsų ta chebra, ta su Neringa Černiauskaitė, kai Vartuose pradėjom daryti parodas. Ir pasirodo tai, ką mes darėm, pasirodo iš tikrųjų tapo svarbu, nes po to jaunesni ten metais ar ten 2 pradėjo tokius pačius darbus daryti kaip ir mes. Atsirado tie intimesni formatėliai, kažkokios Tymanso įtakos, kurių nebuvo iki mūsų. Tai, vakaruose, jeigu reikia, aš visą laiką sakau, pirmoj vietoj, va pas tą Šulc padariau parodą. Tai visiems taip, eik tu savo, ta prasme, visai kitaip į tave žiūri, kaip į menininką. Ta prasme, tai yra kažkoks brandas, kur labai labai svarbu. Dar su Penku aš dariau tą parodą. Ten 2 galerijos, viena šalia kitos ir vienoje mano buvo darbai, kitoje jo. Ir tas susipažinimas su Penku. Ir būtent, kad tai buvo pašulcė, jau tipo žiauriai, kad tai tavo kaina apskritai, kaip į tave, kaip su tavim bendrauja, kaip žiūri tavo kūrybą, taip vos ne kelis kartus taip šoksta. Ei, parodyk dar sėk dabar, pasakyk, kad pavojai į kamerą. Ne, pasiskolinom iš technikos muziejaus. Tai grąžinsi, ar ne? Be abejo, jau. Tiesiog kaip mano motyvas. Labai fainas. Čia štampas. Spaudai.